Jūs klausotės Mėnulio radijo pasakos Žoržo ir Saulė. Seniai Afrikoje gyveno žirafa vardu Žoržo. Kas rytą jie atsikeldavo baisiai alkana ir iš karto imdavo valgyti. Sukramčiusi visus lapus nuo vieno medžio, ji eidavo prie kito, o tada prie dar kito ir taip toliau. Žoržo, tu tiek daug valgai, sakydavo jai upėje gyvenęs krokodilas. Greitai mūsų kaime nė vieno žalio medžio neliks. Atleisk, krokodile, atsiliepdavo žirafa. Nieko negaliu padaryti, esu siaubingai alkana. Žoržo valgydavo tol, kol nusileisdavo saulė, o tada griūdavo miegoti. Tačiau kitą rytą ji vėl atsikeldavo siaubingai alkana. Žoržo, tu tiek daug valgai, šaipydavosi iš jos ir beždžionėlė. Tavo pilvas tuoj susprogs. Tiesą sakant, Žoržo valgydavo tiek daug, kad jos kaklas ištįso kaip dangoraižis ir greitai ji peraugo visas kitas žirafas kaime. Naktimis Žoržo laiminga miegodavo, nes jos nebekamuodavo alkis. Kitą rytą Žoržo atsikėlė kaip visada alkana. Ji ištiesė savo ilgą kaklą virš kaimo ir varge, pamatė, kad visi medžiai be lapų. Bet blogiausia buvo tai, kad Žoržo vis dar jautė tuščią skylę savo pilve, tik valgyti nebebuvo ką. Ji ištiesė savo dangoraižinį kaklą taip aukštai, kaip tik galėjo. Ten viršuje papūtė vėjelis ir akinamai ryškiai suspindo Afrikos saulė. Ir tada visai netyčia, o gal truputėlį ir tyčia, Žoržo snukučiu palietė saulės kampelį. Liežuviu lyžtelėjo geltoną jos briauną ir nustebo. Kokia saldi saulė, tokio gardumyno dar niekada nesuragavusi. Pamanė sau Žoržo ir iš pradžių nulaižė tik visus saulės kampučius. O paskiau kąsnelis po kąsnelio, gabalėlis po gabalėlio, Žoržo suvalgė visą saulę. Tada stojo labai tamsi naktis ir Žoržo patenkinta nuėjo miegoti. O patenkinta ji buvo todėl, kad dar niekada gyvenime nebuvo taip skaniai valgiusi. Kitą rytą saulė nepatekėjo ir Žoržo pakėlusi mieguistą galvą tepamatė blankiai dykumas apšviečiantį mėnulį. Staiga žirafa sunerimo, ją persmelkė baisi nuojauta, kad tai ji kalta dėl dingusios saulės, juk vakar jie visą suvalgė. Ojojoj, ką man dabar daryti? Pradėjo jaudintis žirafa. Nejaugi, dabar amžinai bus naktis? Įsigandusi, kad krokodilas ir beždžionėlė ant jo supyks, Žoržo pasislėpė tarp akmenų ir laukė. Laukė ilgai. Jai atrodė, kad labai ilgai, bet visiškai nieko neįvyko. Įsiklausiusi, išgirdo, kaip jos giminaitė žirafos knarkia. Krokodilas per sapnus dūsauja, beždžionėlė pakibusi ant šakos švilpia sau pro nosį, o dramblys taip kietai miega, kad išvis jokio garso neskleidžia. Tada Žoržo suprato, kad niekas kaime niekada neprabus, jei vėl nepatekės saulė. Ji ištiesė savo kaklą į nakties dangų ir kreipėsi į žvaigždes. Mielosios žvaigždės, gal galėtumėte man padėti? Kasgi nutiko, gražioji Žoržo? Atsakė jos choru. Matote, aš vakar netyčia suvalgiau saulę, nukabinusi snukutį tarė žirafa. Todėl dabar amžinai bus naktis ir visi mano kaimynai amžinai miegos.
padėkite, ką man daryti? Sukikeno žvaigždės ir kol juokėsi, visas dangus mirgėjo, kaip ant kalėdinės eglutės blykstinčios lemputės. Ko jūs juokėtės? Juk tai visai nejuokinga, pyktelėjo Žoržo. Toliau nuo juoko per visą dangų aidėjo žvaigždės. Tada viena jų, pati didžiausia ir ryškiausia, tarė: Mieloji Žoržo, nusiramink. Saulė yra amžina ir niekas jos negali suvalgyti. Nei tu, nei krokodilas, nei dramblys. Vakar tu suvalgei visai ne saulę, tik jos spindulius. Taip tarusi, ryškioji žvaigždė pradėjo blykšti, mat atėjo jai metas eiti ilsėtis. Kartu su ja tyliai kikendamos pradėjo blykšti ir kitos žvaigždės. Ir netrukus dangų nuspalvino švelnus mėlis. Žirafa negalėjo patikėti savo ausimis. Ji liko stovėti, aukštai iškėlusi kaklą ir laukė, pasirodant saulės. Toli, toli horizonte, virš aukščiausio Afrikos kalno, lėtai ir niekur neskubėdama patekėjo saulė. Žoržo išgirdo, kaip nubudusi beždžionėlė peršoko ant kitos šakos. Labas rytas, Žoržo, pasisveikino ši. Tada išgirdo, kaip upėje plaukia krokodilas. Ir netrukus garsiau už viską nusižiovavo ką tik prabudęs dramblys. Pagaliau nurimusi, Žoržo susirangė į kamuoliuką, ištiesė savo kaklą ant smėlio, primerkė akis ir nusprendė dar truputėlį pasnausti. Beužmigdama pagalvojo, kad jai ko gero derėtų gerti daugiau vandens, o ne tik nuolatos valgyti.